Atėjo laikas pasiruošti Nissan kitų metų varžybom. Stovi jau porą mėnesių visiškai nejudintas. Reikia pradėti ruoštis ateinančiam sezonui. Darbų aišku laukia nemažai. Visą bodį pasikeisti. Šitam jau žopa visi suskilinės, visi sulažinės. Niekas nesilaiko, viskas kreiva. Šitas fenderis iš viso miręs, buvo sulūžęs į 3 ar tai 4 dalis. Durys visos nudaužytos, visi fenderiai, lempos. Šitoj pusėj durys irgi gavusios. Bagažinė visiškai nesueina. Justinas pataikė į kablį. Ir tempimo kilpa, tai visa galo skarda suėjo, čia suėjo gilin, viską iškėlė, bagažinė nesueina. Nu, žodžiu, tarp tokia ranka telpa. Tai laukia daug darbų, reikia sutvarkyti viską priekyje, didelių pakeitimų iš techninės pusės nebus. Pagrindė kosmetika, kuro celė dėti galą. Merino 40 litrų bakas. Šitą pleitą reikia kitą pasigaminti su siurbliais viduj stovinčiais. Stojniką viduj gaminti built in. Pagaminti dėžę jam visam uždengtą iš aliuminio. Plius dar tais juostom pritvirtinti, kaip turi būti pagal reglamentą. Puf, darbo laukia nemažai. Reikia pradėti viską nuo galo, nes čia daugiausia damage'o. Reikia išardyti 100 kuro baką, kuris yra čia šitoj vietoj iš karto po bamperiu, iš karto po visa šita skarda, kuri pakankamai minkšta. Tai bet kokios bankės metu tą baką biškį lamočina. Tai bagažinė. Fuck, neatsidaro taip lengvai. Bagažinė taip sunkiai atsidaro, bet dar nėra visiškai užremta. Kaip sakiau, visa šita skarda yra suėjus gilin. Dugna visa linija suėjus. Lanžeronas šitas jau biškį vėl iškeltas. Nu, bent jau ta viršutinė skarda. Visas šitas pastumtas į šoną nebesueina. Ten kampe viskas sulamočinta. Čia susilankstė. Viskas iki lankų, iki pagrindinių nešančių konstrukcijų yra pasilankstė. Visa kita kaip ir ok. Tai anyway, reikia pradėti nuo kuro sistemos. Išsiardyti šitą dėžę. Išsileisti kūrą iš bako. Reikia dar sugalvoti, kaip tą padaryti, bet turbūt paprastai aktyvuoti kūro pompą. Ir per ją išleisti. Tai padangčių, ką čia turim. Ganėtinai paprasta elektra, kur buvo standartiniai dalykai perdaryti. Stojnikas, čia į baką returnas. Taip, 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 pompa, kuro filtras. Čia yra linija, kur eina į variklį, tai čia atsijungsiu aš ir visą kūrą išpumpuosiu iš bako, kad jis būtų tušęs, kad ištraukiant būtų daug lengviau ir paprasčiau. Kanistras su šlanga paruoštas. Hamutas atsuktas. Reikia šitas taigi permokyti nors. Opa. Nu, einam degimą jungti. Ir pilt kurą lauk.
įėjimas, koks lėvas. Akumo pliusas. Ok, užsipriepino. Na, čia miškį drėgna. Na, bet... Ten jau... Pradeda bėgti. Dar kartą. Ignition off. Ignition on. Off. On. Ir taip, kol subėgs viskas. Pabiški bėga. Kažkaip iš lėto bėga. Kitas būdas, tai į šitą DTM nefiškę tiesiog plus 12 paduot, kad lift pompą pumpuotų iš bako, tai bent jau tada šitą pajungsiu. Nu, reikia žiūrėti, kaip čia efektyviau. Ilgiau strukau, truputėlį pakeičiau taktiką. Tuoj parodysiu pliusą šitą fiškę. Kadangi lift pompa Valbrodu 5.5 pumpuoja atstojniką, o ta pompa yra našesnė, tai ta pompa pusiau sausai dirbdavo, o šita pompa, šitas būdavo beveik tušis. Tai dabar tiesiog su lift pompa užpumpuoja atstojniką, su ta pompa išpumpuoja viską į baką. Nu ir taip keičiasi viskas iš eilės, priminant gal. Kontaktas. Fuck. Cap. Iš pradžių lift pompa. Ne ta. Čia lift pompa, išpumpuoja stojniką. Stojnikas į baką. Ir vėl. Visas stojnikas išrimtas, šlapas atjungtas. Reikia mašiną pasikelti ir baką numes žemyn. Bakas jau lauką išėjo. Na ir kračiu. Kur tik nėra lenkimo. Aišku, viskas kreiva. Viskas minkšta. Nebedaug lyka nardyti, bet įdomiausia dalis tai bus po visų body kitų, kiek ten visko yra sulankstyti. Normaliai. Čia iš pamulėtų visą šitą skampą sugurintas. Aišku, aš šiukšliu daug. Sparne. Gumos visas gabalas. Anyway. Galvau, bus baisiau. Šiaip tai dar visai čia atitiesinama. Nu, bet jau. Viskas, jau viskas. Viskas nardyta. Matosi visi pažeidimai. Čia šitą pusę po kuršėnų buvo gavus, dabar dalinai tiesioji pusė. Viskas išsilankstė po Justino bankės galą. Aišku, galinė skarda žiauriai minkšta visa. Tai nuo menkiausios bankės viskas susilankstų, susigrunkščiuoja. Čia viskas yra išėję. Čia sulinkė. Na ir, žodžiu, labai silpna skarda. Galas gal netaip smarkiai kenčia, priekis daug labiau. Nuo menkiausios bankės išsitaško radiatoriai. Viskas susimala tiesiai iškyvus. Visi fenai išsitaško radiatorius, keuras interkuleris. Tai, žodžiu, reikia tube fronto, tube frame'o, tai yra priekiui.
iš vamzdelių pasigamint kažkokią krešto struktūrą, kuris sugertų pagrindinį smūgį ir apsaugotų tuos visus svarbiausius dalykus, kaip kad kuleriai visi prieki. Aišku, į galą keliauja kūro celė. Čia bus kūro celė, iš karto už subframe'o. Čia subframe'o langeroną sutvirtinimas. Ir kūro celė turės būti kažkur šitoje vietoj, kad būtų kuo toliau nuo galinio bamperio. Kad būtų kažkokia tai saugi zona iki jos. Nu, maždaug čia bus pusė bagažinės. Taip pat labai noriu persikelti radiatorių galą. Kad visas kuras ir aušinimas būtų mašinos gale, čia būtų visas svoris ir kad būtų biškai užkrautas galas. Nes dabar su džizeku priekis yra labai sunkus, o galas lengvas. Tai reikėjo labai smarkiai priekį kelt, kad kompensuočiau šitą svorių skirtumą. Tai jam reikės pagaminti irgi kažkokią tai bažbarą, crash structure, kad saugotų tuos visus čia esant radiatorių ir tą kūro celę. Visą šitą iš stiklaudinio reikės atgal sudėti. O priekį labai panašiai. Pjaut viską nuo čia į priekį. Čia viskam jau ir taip ir taip. Daug kartų kliuvę, viskas kreiva. Viskas maskatuojasi. Visokie laikikliai. Išsitaškę. Čia 100 kartų viskas gavę. Čia tos vietos minimaliai aušinimui nėra, kur net difuzeriaus normalaus padaryti. Tai iškėlus aušinimo radiatorių galą ten tiek daug vietos atsilaisvins. Interkulerį galima bus pastatyti kažkur šitoje vietoje. Oil cooleris visus saugiai sudėti, kad nuo menkiausios bankės neišsitaškytų ją. Tai laukia labai labai įdomus darbas. Aišku, nesu didelis nupjautų šiuknų fanas, bet jau tokia šitą mašiną tokį lygį pasiekus, kad nu, jau nebelogiška yra nepjaut. Tiesiog ateinantis žingsnis toks. Galim kaip laidotas, kai mėčiai dirbtuvę galim. Šingi mano mėlė draugai, pjausime savo šitą. Tai iš pradžių spjaut bliūdą. Dar spjaut galą patį. Tipo, tas šitą vietą. Kad visas tas galas išeitų lauk. Ir tada žiūrėt, ką nuo ten apjaut. Kviečiam Bulgariją. Kur Bulgarija? Bulgarija, antras talčius nuo apačios. Bet palai, dar kūro linijas reikės man gal atsukti ir patraukti. Kelis uždėtas, jau čia neprecizinė dabar. Ne, aš nupirkęs ką čia. Diskų, ko jau ko. Prisizinės kelių. Zubis, ne? Taip. Taip. Beveik, ne? Dar trūksta. Čia, kad viskas gerai. O čia man dapjauk. Tokai. Gal kam bagažinės geros reikia? Nesupuvus. Biškį ten tik radžiu yra. Čia just a cosmetic. Just a cosmetic. Dabar galima bus gale suvedimą pasidaryti, žinai. Nu, paprašiau, nereikės gultis ant žemės tiesiog per bagažinę. Taip, taip. Nu, zaimės. Ką aš galiu pasakyti? Ledinė mašina. Gerai, ką toliau pjaudam? Tipo, reikia gal langžyrį patį nusipjauti iš abiejų pusių. Abiejos pusės. Bet kokiam atstumė? Ar išorinę skardą iš pradžių? Jo, šiandien galima žinoti.
Taip, o dabar nurėžt. Visą apačią. Manžyrių galima apsipjauti, tik taip pats manžyrius liktų. Mm. Nes mums tada lengviau bus nu, ir pasimatuot geriau. Ir... Bet čia reikės, nu, žinai, čia labai daug sluoksnių saina. Tipo... Ant manžyriaus? Kitaip. Va, čia šitoj vietoj skardai iš apačios ateina, tai tipo, čia išsipjausi. Tai jo. Apsipjausi tą galą, čia išsipjauni. Bet vis tiek čia viskas laikysis, nes ten žemyn viskas nueina. Čia tiesiog reikia... Nu, bet tas skarda su tas skarda, jos ten sukabintos yra, žinai. Taigi išpjausim išorinį, tada prieisim prie tos vidinės. Čia va. Taip, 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 išorinį išpjausim, prieisim čia šitą vietą. Čia dabar... Ledinį sparną pjau, ne? O kam nu šitą? Bet maišys. 17. Nu. Ledinis sparnas, ką? Buvo. Kol nesupisau. Aš pjaunam čia į parką. Daug alaus buvo tą dieną gerta. Gerai, grįžiu aš jį. Čia. Bus galima čia atriešti. Supjaunam čia. Ir vos ne principai jisai laikytų atsvarbinę tada. Na čia matysim, kas laiko jau po to. Ne, o, gerai, pjaunas. Pasileido jau. Apačia dar laikysis, nes mes kaip juom, tik nelaikyvom, tiek nelaikyt. Nu tai gerai, aš jį galiu bilėt langą išpjaut. Gali, drąsiai. Čia tai visiškai lengvai, aš žemyn ir atsilups. Pavyzdžiui, dar. What we are made of. Galim va taip va. Va taip va atspjaut. Bet šita dalis vis tiek nelabai reikalinga. Nes tai nako nereikalinga, tik tai dabar tas, kad... Ai, kad dabar? Kad dabar, blėt. Kad atkabint, kad mums tik langžyrius liktų. Šitą galim atspjaut čia, ja. Atlenkt, ir tada galim bus prieit iš tos pusės ja. Atspjaut, kad čia netrukdytų. Fuuu, davai, na. Let's fucking do it. Arba žinai kaip galim padaryti, va čia apipjaut kvadračiuką ir tada šita visa dalis galės nusim. Jo. Yeah. Nes jis taip tik prie langžyriams iš galo ir laikos. Jo. Yeah. Ir visi. Nu, va, dabar galim žiūrėti kur pjaut. Nu. Aš taip manau. Nes bakas va čia maždaug, iš kartų už subframe'o, tai ale saugiausiai vietai. Gerai, kad lavina čia kažkas bus. Firewall'as iki čia, statmenas į viršų. Ir stiklo tik tai pusė viršutinė dalis. Kuris mes stiklo tik tai pusė? Nu, čia nebus stiklo šitą vietą. Tu gali stiklo iki pat galo leisti ir tiesiog stiklę padaryti. Skylė ir gražiai užlenk, kad jisai nuėtų. Nu jo, ja, arba taip.
Jeigu firewall, tarkim, einat, čia tu neškart nuo firewall linki žemyn, kad tavo oras trautas eitų į... Šiaip tai daugiausia tai vedinsis nuo aušinimo ventiliatorių. Nes, nu, realiai tai jokio oro srauto nebus. Nes šonu važiuojant tai čia irgi. Ne, nu, dėl srauto, kad čia važiuojant, tikrai čia faktas, kad nebus. Čia vienciukai visada trauks. Mhm. Tai pohu, tai mums žiūrėk, dar tas nuo firewall, kad čia šitoje vietoje, kad jau visgi zauno, kad mes jau tai padarom. Taip. Mačiau, biškį pūlo, tarkim. Mes galim blėt padaryti taip, kad jisai su dangčiu mums sudarytų. O va čia tada mes vyrinamės kročią skardą. Va taip va. Kad užsidarytų ir sustiprinimas langą. Jo. Būtų. Mhm. Andri, galim ir visą pjaut. Galim ir ne visą pjaut. Teoriškai galim nusipjaut šitą gražiai tarkim į čia kažkur. Tada tiesiai žemyn ir tada čia gražiai nu, išlygint, padaryt tiesiu, kad būtų suvirinus. Bet kam palikti šitą dalį? Šitos nereik palikti, aš galvoju. Nes tol, kad šios turėtų. Aš žinai, kaip apjaučiu. A, na, apačią palikti. Šiavą tada, va, taip apjaučiu. Bet mes galim ir iki šiavą dalį. Visiškai, tik reikės ten tą plokštumą apačioje uždaryti. Nu, tai bet ten kur apačioje? Kad jis lengsi, dulkės neįtų nuo rato. Nu, tai taip, skarda bus galima keisti. Įvirinė, ar dar kažką, nes čia tiek viskas užsidengia po to, užsikliuoja tas kelias, ten to dulkės neįna. Taip. O čia... Ai, nu tai gerai, galim daryti ir taip, napjaunam iki galo, ten užsidarysim, čia galėsim šitą, o čia va, šitą va, kurį yra priekis, tada ištiesim. Arba ištiesim, ar išpjausim naktį ir padarysim. Ir padarysim, įpysim. Aš galvoju, tipo... Tavo video bus daug eksmažodžių. Poha. Jau savo ikono mamą žiūrėjau. Tipo, čia tvirtinasi sparnas, čia gal biškai šudina vietą jam tvirtintis, nes jis, tipo, jis iki šito uždengia. Čia slengstis, tipo, užsidaro iki tos juostos ir iki tos juostos ateina, tipo, šitas, mes čia biškai netam. Bet sparnai čia buvo, šiaip, pripjovėmas, man rodas juos, nes jie buvo iki toliau leidosi, ne? Nu, iki čia, bet jie kreivi buvo, tai mes sugrūdom juos tiesiog žemint. Bet aš galvoju, tipo. Ne, dar nepagamino, kratčiai. Turiu senuosius. Bet, nu, bet mintis tokia... Jie negalima pagal senus, ne, netinkia. Nes, nu, realiai, jeigu... Dėl to, kol kas aš sakyčiau, čia daugiau palikinė. Taip. Tiesiog, nu, jeigu dabar tiesiog. Pjaunam, tai pjau aukščiau daug, kad davdrug, nu, taip, vėliau dapjausiu, ką reikės. Nes ten, kol nėra sparnų, aš nelabai norėčiau nupjauti tiesiai. Tai šia, nes po to sužinosi, kas sparnas čia kažkur baigės. Aš galvoju, kad mes va čia darysim tą rivnutą, kad va čia tvirtintusi ir pripjaut katalinę tiesiog. Nors, pažiūrėsim, kuo mažiau metalo šviečia iš apačios, tuo geriau, kai keiti dalį. Pripjaut bus patogiau, paprašiau. Ai, šitoj vietoj tas sparnas turi tokį šuduką, kur čiukšt. Aš sakau, jis čia, įlipa į šitą. Jis įlipa į šitą, čia plokštuma liečiasi ir tada eina taip va, ir tada sparnas prisijungia. Nu, man kažkaip taip ir atrodo. Nu jo. Okay. Nes aš kažką pamanu, kad mums slengščiu ir sparnu jisai... Aš slengi, žinai, dar ką norėčiau padaryti. Dar norėčiau padaryti taip, kad tu į trefkės nuvažiuotum, nusimtum nachui sparnus, kad jų nelaužytum. Linija kur pjaut. Čia pačia. Tai liko kampelis, ne nukasti. Neprieisite?
aš nenulaikysiu jos taip. Nereikės biškį kelt, nes tu, kai pradėsi kelt, tai spjausi, alau. Jei. Nusilankščiu, žinai. Čia kampas. Tai ten gal nešam vieną pusę. Čia vietas ir taip trūksta. Čia guma sandarinimo šitose vietose. Neblogai atrodo. Šiaip, žinai, taip pat. Užsidegęs? Ne, dar neužsidegėm. Aš sunkiai dirbu, žinai. Ai, aš atsipratau. Mhm. What's next? Kad landžyrius nusipjaut, mums reikia tada matuoti. Bet tu nori tiesiai ten nusipjauti, ar iš pradžių nusipjauti belė kur? Tai po, čia nusipjauti? Tai jo, va čia reikia pradžių vis tiek gabalais. Bet čia, nu, sunkiai prieimas ir du kart pjauti reikės, tai. Taip, iš vienos ir iš kitos pusės reikės pjauti. Nu taip. O čia tai gal geriausia tada reikia pagal... Ai, čia va. Arba palik truputėlį, žinai. Tai jo, paskui dasi pjauti bus daugiau. Dėjau karpų išveisti ir panašiai. Tiesiog. Nu taip. Tada, ne, žinai, kad tada reikia daryti. Reikia bakalynas pabandyti atsipjauti. Pirmą. Tada prieisim prie landžyrių, galėsim ir iš vienos pusės prieitinai atsipjauti. Nu, va, tipo, čia naifik. Ir kažkur čia galėt atsipjauti. O tada, atsipjauti, kad jis matau, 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 kad jis matau. Pasim kažkokį tašką ir tiesi. Du pirštų sprindžiai yra geriausias matavimo būdas. Antras talčius. Gerai, taško man reikia. Taškas gali būt čia va. 10, nu gerai, 12 gal codų kokio galėtų būt. Pradžiai. Šitos kurbės. Čia miškiai irgi 12. Arba gublė gal nupjauti. Ai, pasim 14. Svarinti, pala, žiūrėk, čia šitą vietą tas dvigubas landžyrius eina. Taip, tai aš vat ir bandau ją išpjauti, kad dar nepjauti. Geriau mažiau nupjauti. Aštuonis kartus matuoji, du kartus pjauni. Jo. Veikia. Vat čia va. Tai iš pradžių nori landžyrių nuspjauti, ar tu dabar tik atsimatuoji, kad bakavyną galėtum atspjauti? Bandau susigaudyti kažkas. Good is new. O kam tu vamžiam? Aš tu galiu liniuotę duoti. Ką tokį? Liniuotę.
duris lauk. Visas juodas salonas lauk. Držai, sėdinės, centrinė konsolė. Viską reikia išardyti. Nieko neliks, tik tai panelė ir vairas. Salonas visus tušęs jau. Nieko neliko. Man čia ten kažką žinį pjauti. Nuardyta, išstumta, apsukta, keltuvai. Visas salonas išardytas. Senas keblo dalis dar. Blet, kaip naujas. Jeigu mes pjaunam va čia 10 colų palikę, va taip va tiesiai. Tai nu va čia va aš galvoju pjaut bakalyną iki va čia. Ir va taip. Galima gal dar net ir aukščiau. Ne, galima ir va čia. Nes atmenuoja biškį priekį. Jo, ta prasme biškį kreivai. Galim vis tiek su firewallu viskas nu, užsidengs ir firewallą galim bus. Galima, mėgim. Aišku, pjaut čia, bet tada blečia išsikyšė šitas šudas. Galima va taip. Kreivai ir viskas. Tvarkingiau atrodys. Arba galima čia nupjauti iš viso kažkur bet atskirai, ar kad tas gali būti išlindęs į priekį. Tipo, gali būti tau šitas, tipo, tas toks šudukas. Tai tegul būna, jis visiškai netrukdo. Vis tiek čia nieks nebus uždengta. Galim ir tai padaryti, bet tvarkingiau gal biškai atrodytų. Lygiai. Lygiai. Cik, cik. Ne. Tak, žinai, nedrakoniškai. Ne. Pradžiai galiu tai padaryti, o paskui jau kamsit. Tai nupjaut paskaičiai čia statmenai, tai visiškai nėra jokių problemų, absoliučiai. Žemės. Kažką tokio, va čia va, viršui pjaut. Galima praktiškai va čia, žinoma, papalį kantelį. Nes va čia vis tiek skardą dėsim. Ir va čia bus tvirčiau biškiuką. Nes va šitas va šudas yra, va šitą va taip papalti irgi taip nupjaut. Aš nelabai sprendu, kam šitas yra padarytas, bet... Nes nevedu nieko nėra visiškai. Šitą skardą būtų tvirtesnė ir viskas. Nu, bet tokios formos kistos. Ten dar tas skylė tokia. U forma. Tvirčiau. Nu, tvirčiau biškiai. Tai va, kažką tai matau, o čia va pysim, o taip va skardą. Va šitą kantą. Gražiai va tiesiai. Va čia va galima. Ir tada va taip va. Arba galima net ir tik tai iki čia ir va taip va uždaryti paskui. Galima gal geriau va čia uždarinėtis. Tvirčiau biškiai bus va šitas va tokia garmoškė. Jo, čia įsi. Zabės, zabės. Bet vėl griūnu ant to visą mėšlą. Biškai gal apšvietimo čia trūksta. Na, bet po. Dabar priekį eilė. Priekis nurinktas, beveik visas saušinimas dabar. Oil coolerį tada paušinim radiatorius, nes jie per šitą pusę išsitraukė. Užteks, net kas vienas atėl. Jo, svečiai. Nu, per plotį, tai jo, telpam. Dviem rankom pjaut. Žiūrėk, kur kibirkštis. Uždarytas esi. Uždarytas. Dabar patogiai išsims. Nu. Zaip. Einu ryšt. Liko priekį nupjauti, ne? Jo. Uf.
Gali daryti lygiai ar... Tai reikia lygytis šitą vietą. O šitą užboksin. Skylę. Čia šitie pervirinti, žinok, tai... Skaitos taškos jis kažkas. Davai, susiūlę darom, bet lygiai. 34,5. Taip. Iškirpsiu šitą nesparinką. Užsimeržim, pyst. Na, palisiūlę tiesiai žemyn. Iki lanžyriaus. Šiaip tokį vaizdžių matos, tik tai išsirinkti reikia pagal kurią pusę, žinai, nes čia skardu ant skardos dengės. Tai pališyta reikia, jau viskas. Negi pagal šitą. Nes tada liks dvigubo. Nes čia viskas pervirinta iš abiejų pusių, tiek čia, tiek čia. Cakt. Iki čia, va. Pradžiai galima. O čia reikia irgi tada atskaitos taškas ir šitas vaira. Gal jis tikrum išsikiausti kampus ir palandžiai ir nupėlto. Taip, taip. Čia galim daugiau palikti, tarkim, kokias galim 40 daryti. Kam du? Jo. Aš nesu tikras, kad kitoje pusėje mes turėsim tokį patį atskaitos tašką, nes ten ai, nu yra. Ja, čia yra gamyklinės skylės. Robotai kišo savo pirštušį. Matas kišis šitas. Mhm. Savo pirštus. Kemlio tipo. Yes. Galim pasižymėti, kad čia 40. Nu, tu CM, bet. To tu visą padailę valysi, ar kas? Valys. Valdavys. Svarbu žalčią nenupiešti. Safety third. Nice. Kaip vaistinė. Atrodo, jau paleido beveik, ne? Ar būtų, ne? Galim visą priekį tiesiog, kad būtų vienas didelis gabalas. Dar privilinti smagu. Nu, parduosiu, kaip sveiko. Gal kam reikia?
pataikiau. Pataikiau viskas ten vietu. Kaip dabar nupjauti? Tiesi ir pjauti. Tiesi žemyn. Nu tai biški tenai silė turi būti šonė. Aš galvoju, kaip mes pačią apačią nupjausim. Nereikės nam... Nažovkio turi? Ne. Rankinės neturi? Nelabai. Gerai, ten paskui su bulgarinsim, ta prasme, suleisim tiesiai. Tai nebus dvigubą skardą. Vieną dvigubą skardą aš jau atpijojau. Čia nepataikė. Tai matai, va čia pataikėta. Gerai viskas. Sakau, kad atveikės tiesi. O į lempą jis? Čia gal kažkokį būdų reikia. Šiaip iš apačio šipokas, bet jams. Tai čia gali davesti iki pat ir viskas, taigi tau čia... Aš abejoju, kad čia ką nupjausiu, bet... Aš jau šiuo, tai tiesiog gali leisti, kad tu įsikosti jais. Nu tai. Ja, nežovkės su rankinė, tai būtų galima gabaikti. Arba iš šitos pusės, tipo... Arba kitas bairis, tipo, iš šitos pusės pjauti, kiek įmanoma gilin. Bet ten, žinok, daug pasiekė, nes kai naujas diskas, tai jis ten labai giliai kabino ir... Labai arti. Labai arti, jo. Ten gali pusę somo laikų, man. Iš apačios, bet gal prieis. Oi, dar mažiau netgi iš viso ten. Čia 3 mm. O iš apačios nebeprieis visai? Ir kaip daryk, miškiai, prilaikyk, kad jeigu jisai kris, kad galima užpūsti. Tai aš laikau, kad neprispaus. Prasilinkė. Visiškai, net nenusi... Ai, dabar nusifilmavo. Tai gal iš plaktuko tiesiog biškį suduoti ir jisai nusims, žinai. Iš kojos, pirk ir viskas, seniai. Ne. Nepasieks. Tai nusidauš, žinok, ana pusė įpjau, kad liktų milimetras tik tai ir... Čia biškį daugiau, iš viršaus čia yra... Ai, nes iš čia netėjau tau, bet... Jo. Oi, dar vieną paskutinį skelį. Kad užgnyptų. Iš kurios pusės labiau reikia? Iš šitos, iš vidinės. Ne, įpjauta iki galo. Dabar iš kitos pusės tiesiai pavaryk ir bus apančiai. Ir laikyk kitai. Reikau, reikau.
O šitą pusę... Tiesiog, jim turiu. And it's gone. Buvo aštuonis, bet... Ką mes padarėm? Tai varom gerą dabar.